Sveiki, gerbiamieji. Šiandien mes kalbėsimės apie du gana svarbius įstatymų projektus, kurie yra pasiekę Seimą ir kelia iš tiesų aršias diskusijas. Tai suskystintų gamtinių dujų įstatymo pataisos ir seniai svarstomas partnerystės įstatymas. Bet apie viską žėlės. Lietuva nuo 2014 gruodžio 3-osios tapo pajėgi savarankiškai apsirūpinti gamtinėmis dujomis ir nebėra priklausoma nuo vienintelio dujų tiekėjų. Tokią džiugią žinę mes sutikome beveik prieš metus ir puolėme į euforiją, kad Gazpromas mums dabar nediktuos ir dujų bei šilumos kainos kris. Bet kaip ir po nepriklausomybės atkūrimo euforija nuslūgo ir dabar į Seimą patekusio suskystintų gamtinių dujų įstatymo pataisos sukėlė dar vienas aštres diskusijas. Ar yra šiose pataisose kokia nors pažanga, klausiu Seimo nario, buvusio Klaipėdos jūrų uosto vadovo Eugenijaus Gentvilo? Matau, vienintelė pažanga, kad ne tai, kiek tu gali sunaudoti dujų, už tai turėsi mokėti SGD terminalo išlaikymui, bet tai, kiek tu deklaruosi kitais metais panaudosias dujų. Tai čia yra tam tikras jau objektyvumo dalykas, o ne tai, kad prie tavęs prieina vamzdis, reiškia, tu gali tiek naudoti. Tai dabar, kiek tu deklaruosi, planuosi panaudoti. Tai vienintelis pataisimas į gerąją pusę, tačiau jis tikrai netperka tų abejonių, kurios tyla ar apskritai reikalingi visi šitie pataisimai. O tie pataisimai, lyginant su galiojančių įstatymų, yra labai esminiai. Jeigu iki šiol priimant įstatymą statant SGD terminalą, buvo numatyta, kad energijos gamintojai, pirkdami dujas, kompensuos infrastruktūros išlaikymo išlaidas. Tai yra krantinės, vamzdyno ir paties Independence laivo išlaikymo kaštus. Tai yra 500 000 litų per dieną maždaug. Tai čia buvo toks modelis. Dabar jaugi einama toliau, kad dujų vartotojai turės kompensuoti ir paskirtojo dujų tiekimo sąnaudas. Žmogiškai kalbant, tai yra Litgas įmonės, kuri perka iš Statoilo Norvegijos kompanijos dujas, tų dujų tiekimo sąnaudas. Aš vakar ministro ir paklausiau, ar tai reiškia, kad dabar dujų vartotojai turėsime mokėti už Litgazo kompanijos išlaidas, pavyzdžiui, nuomojantis dujovežius. Sako, taip. Tai mano manimu, čia yra kertinė ekonominė problema ir kertinė juridinė problema, nes valstybės pagalba, Europos komisija jau konstatavo valstybės pagalbą, kaip abejotina ir nelabai leistina Klaipėdos naftai dėl infrastruktūros išlaikymo, tai dabar mes valstybės pagalbą išplečiame ir dujų tiekėjų, Litgas įmoniai už jos sąnaudas tiekiant dujas. Patyrusio verslininko ir politiko vėl klausiu, ar tie terminalo išlaikymo kaštai tikrai guls ant vartotojų pečių. Eugenijus Gentvilas. Pagal šitą projektą taip. Ir tai yra, kad žmonėm lengviau būtų suprasti, šilumos gamintojai, kurie naudos dujas vienokiais ar kitokiais kiekiais, dabar visose savivaldybėse turės prisidėti prie terminalo bei dujų tiekimo išlaidų kompensavimo. O tai reiškia, kad brangs šiluma. Ministras Masiulis sako, kad šiluma realiai pabrangs tik 4 savivaldybėse nuo 1 iki 4%. Tai įvertinus biokūro pigimo maštabus 20-30%, ta šiluma turėtų niekur nebebrangti. Tačiau įvedus šitą SGD terminalo dedamąją, kai kur jinai atpiks mažiau negu galėtų atpikti, o kai kur netgi taps brangesnė negu yra iki šiol. Tai tokie skaičiavimai nėra korektiški, sakant, kad pabrangs, bet labai nedaug. Turėtų iš viso nebrangti. Įvedant šitą schemą, atsiranda pabrangimas. Na, taip džiaugiasi savarankiška nepriklausoma energetika, vėl turėsime atsigręžti į Gazpromo dujas. Ar tikrai taip atsitiks, klausiu pašnekovo? Manau, kad ne. Ir čia tikrai nereikia supainioti, aš ir toliau esu už tą terminalą, jis tikrai atliko savo vaidmenį, tačiau klausimas, kaip socialiai teisingai, juridiškai teisingai, ekonomiškai prasmingai paskirstyti terminalo išlaikymo kaštus. Dabar visi tie, kurie prisidėjo prie švento reikalo SGD terminalo sukūrimo, patys nebeneša jokios komercinės naštos ir atsakomybės. Viską pradeda padenginėti energijos gamintojai, dujų vartotojai, tai sakysime, kokie
tie 2,5 milijono Lietuvos gyventojų turės susimesti už tai. O komercinės atsakomybės tiem, kurie statė ir turėtų rinkoje konkuruoti su kitais panašiais terminalais arba dujų tiekėjais, Europoje jie jokių rizikų nebeturi, viską padengs Lietuvos žmonės. Tai štai čia yra dideli klaustukai. Lietuvos žmonės ne pirmą kartą turi susimesti, kaip pašnekovas sakė, už mūsų valdžios klaidas ir aplaidumą. Bet neskubėkime sakyti, kad jie jis darė sąmoningai. Seime dar bus inertingai svarstomos įstatymo pataisos ir dar paaiškės daug įdomių dalykų. Jau gerai 4 metai, kai vadinamasis partnerystės įstatymas skinasi kelią, sukeldamas didžiulius diskusijų šuorus. Bet čia vasarą Seimui pateiktas projektas ir dabar vėl grįžęs pataisytas sukėlė ne mažesnės emocijas. Kokias šis projektas sukėlė Seimo nariai Vilijai Aleknaitėje Abramikienei? Emocijų man jokių jisai nekelia. Tiesiog aš dar kartą noriu konstatuoti, kad situacija labai stipriai pasikeitė nuo 2000 metų, kai buvo priimtas naujas civilinis kodeksas, kuris buvo parašytas darbo grupių, vadovaujamų iš esmės vieno ir to paties asmens, įžymaus mūsų teisininko Valentino Mikelėno, ir jis buvo parašytas remiantis kai kuriais pirmavaizdžiais, tarkim, Olandijos civilinių kodeksų. Na, ten buvo įrašytas, vadinamas, sugyventinių režimas, mastant apie vyrų ir moterų bendrą gyvenimą kartu, nei registravus santokos. Dabargi mes praėjus 15 metų gyvename tokioje situacijoje, kai valstybėse Europos Tarybos narėse, iš esmės Europos Sąjungos, bet ir Europos Tarybos narėse, jau yra daug kur įteisinta ir vienos lyties asmenų partnerystė ir netgi santoka ir netgi kai kur leidžiama įsivaikinti, kadangi tie dalykai logiškai seka vienas iš kito. Todėl priimti ir atitinkami Strasbūro žmogaus teisų teismo sprendimai, vienas byloje prieš Graikiją, kitas prieš Italiją. Ir tie sprendimai nurodo, kad jeigu valstybė narė įteisina partnerystės institutą skirtingų lyčių asmenims, tai ji privalo tą daryti ir vienos lyties asmenims. Ir todėl šitas apsisprendimas būtų labai radikalus. Ir čia, mano nuomonė, jau nebepakanka Seimo nuomonės, nes labai tokiais, sakykime, fundamentaliais visuomenė reikšmingais klausimais paprastai yra rengiami referendumai. Aišku, kad tokie svarbus visuomenės klausimai, kaip partnerystė ar santuoka, skirtingų ir vienodų lyčių asmenų santykiai ir įvaikinimas turi būti svarstomi referendumų būdu. O kol kas ir šeimos centro vadovas, psichologas Algis Petronis, stebisi. Na, emocijos visokios ir nuostabos visų pirma, turbūt, kad iš viso tokie svarstymai vyksta, nes tie pasiūlymai, kurie buvo pateikti, jie taip stebinti šalies, iš tikrųjų neįneša to aiškumo, vis dėlto, kuo tai skirsis nuo santokos, nes nu, tarsi yra vėlgi kaip ir santoka, tačiau nu, kuo jinai tada yra kitokia ir kuo tas būdas registruoti arba įvardinti savo šeimininius santykius kaip santokos būdu netinka tiem žmonėm, kurie nori tai padaryti. Jeigu du žmonės nenori kurti šeimos, tai jie nenori kurti šeimos. Ir iš tikrųjų tas partnerystės samprata tampa neaiški, juolab žinant tą visą Europos kontekstą, kad jau yra praktika Europos žmogaus teisių teismo, kad jeigu yra įteisinta partnerystė skirtingos lyties asmenim, tai kaip ir žmogaus tas teisių teismas, kaip ir įpareigoja leisti ir tos pačios lyties žmonėm kurti partnerystės sąjungas. Ir jeigu gali įvaikinti partneriai, nes tai yra šeimos santykiai, tai tada turi galėti įvaikinti partneriai ir skirtingų lyčių, ir tos pačios lyties. Tai reiškia, priėmus tokį bet kurį variantą iš tų dviejų siūlomų, mes tiesiog atsidurime greitkelį į tokią prieštaringą reiškinį, kaip vienalyčių porų įvaikinami vaikai. Ir klausimas, kiek apie tai mūsų visuomenė yra diskutuojama šitoje vietoje, nes tarsi bandoma viskas susiaurinti iki to siauro partnerystės klausimo ir bandant išvengti viso to plataus, reiškia, kontekstų ir pasekmių.
Svarstant suaugusiųjų šeimininius santykius ir partnerystę, tarsi už įstatymų kūrėjų akiračio lieka vaikai, savi ir įvaikinami. O juk tai pagrindinis partnerių ir klasikinės šeimos tikslas – psichologas Algis Petronis. Na, man atrodo neteisinga, nes reikėtų žiūrėti visą kontekstą kuo plačiau ir iš tikrųjų tie duomenys yra vairių tyrimų yra ir duomenys yra gana prieštaringi ir iš tikrųjų nėra tokio vienareikšmiško patvirtinimo, kad tai neturi, čia aš jau taip švelniai formuluoju, kad reiškia vaikai augantis vienalytėse, reiškia to, su vienalytėm porom arba ten su dviem tėveliais arba dviem mamom, nežinau net kaip pavadinti, kad tai neturi įtakos tų vaikų, pavadinkim gyvenimui ir yra tikrai prieštaringi duomenys, yra duomenų, kad tikrai turi įtaką, tai na, tokie skuboti sprendimai, apie tai nediskutuojant, apie tai nekalbant, nebandant išklausyti, na, kokie yra pagaliau sociologai, kas sako, kiek procentų žmonių pritaria vaikų įvaikinimui, reiškia vienalyčių porų ir taip toliau, na, jie nu, apgailėtini mano supratimu, jeigu nėra tos diskusijos ir nekreipiamai tai dėmesys. Kad būtų išvengta nesusipratimų ir atviro netitikimo Strasbūro žmogaus teisių teismo rekomendacijoms, Seimo narė Vilija Aleknaitė Abramikinė siūlo. Aš turiu kitokį siūlymą truputį, kurį laikyčiau kompromisiniu, tam, kad nelaužytume iečių iš anksto ir nereiktų šiek tiek daug ir konfliktuot. Žinot, civilinis kodeksas mūsų labai modernus. Ten yra tiek turto valdyme, tiek jo pasidalinime, tiek apskritai sutarčių teisėje, toj sutarčių teisės knygoje yra tiek normų, kurios leidžia be jokių ypatingų komplikacijų viską įteisinti, ką reikia. Ir aš manyčiau, kad jeigu dar yra kliuvinių, jeigu žmonėm tai yra per sudėtinga, jeigu juos apsunkina, čia aš turiu omeny visus asmenis, nepriklausomai nuo jų seksualinės orientacijos. Tai turbūt vertėtų sudaryti tokią darbo grupę, peržiūrėti tą civilinį kodeksą ir būtų galima išvengti partnerystės įvardymo, išbraukiant jį, kaip dabar jau yra pasiūlyta ir po pateikimo, tiesiog išbraukiant tą savoką, tačiau suteikti žmonėms galimybę sutarčių pagrindų susikurti savo tokį gyvenimą, kokio jie pageidauja. Kągi, tai jautrus klausimas. Juo labiau visuomenėje apie tai reikia diskutuoti, tarti su žmonėmis, su įvairiomis institucijomis, neišskiriant nei bažnyčios. Tikėsimės, kad taip ir bus. Su Dievu.